atvykti pavyko, viskas gerai. Taip jau yra, nuo šiandien nauja diena, nauji iššūkiai, pirma treniruotė su rinktinė, vakar buvo vakar, nuotaikos geros, bet kaip sakau, ateina nauja diena, reikia viską užmiršti ir pradėti iš naujo. O visada taurių savaitgalių šiaip jauti tą visą nuovargį? Sunku pasakyti. Šiaip savaitgalis kaip visai atrodo ilgas, rungtynės trunka ilgai, paskutiniu metu labai išilgė viskas, daugiau nei 2 valandas tenka žaisti. Kažkiek tas galbūt neįprasta ir keičiasi šiomis dienomis. Bet kai laimi, tos nuotaikos geros ir to nuovargio gal kažkiek, sakykime, mažiau jaučiasi. Bet gerai, matėm šiandien tokį šiltą rinktinę susitikimą, fiksuotas visi sveikinas ir negeros nuotaikos. Kaip tau iš šalies atrodo visas tos susitikimas, ypač kaip ilgai nebuvus toj rinktinį? Nu, čia yra tas dalykas, dėl kurio labiausiai džiaugiesi, pamatydamas tos veidus, kuriuos matai rečiau. Su kitais dažniau, su kitais rečiau, bet smagu matyti besišypsančius veidus, tiek stafas, tiek žaidėjai susirinkę iš skirtingų kampelių. Kažkaip tas jausmas šiltesnis turbūt su amžiumi ateina vis didesnis ir kažkaip labiau tai pradė vertinti, nes, sakykime, anksčiau galbūt, kai būdavo jaunesnis, kažkaip tų dalykų nesuprasdavau galbūt tiek, o dabar kažkaip visada smagiau matyti tos veidus besišypsančius ir susirenkant ir to bendro tikslo. Pas labiausiai pasilgo iš tų kelių metų rinktinių, kurių čia nebuvo? Pasilgo tos atmosferos, kurią šiandieną pajutau, dar aišku labai trumpai, tik tai, sakykime, valandą laiko, kai esu čia, susitikau su visais, pasisveikinau, pakalbėjau kažkiek, tai tas jausmas toksai ir yra maloniausias visus matyti. Ką galvoji apie tas atėjančias dvies rinktinės rankas ir estais? Visų pirma, kas yra, nu, nesunku pasakyti, nežinom nei sudėčių, nei nieko. Vėlgi, matom ir pas mumis du žaidėjai atkrito dėl tam tikrų traumų. Nežinom, kaip pas varžovus bus. Manau, kad bus nelengva. Vėlgi, galbūt kitos rinktinės kažkiek ir daugiau laiko turėjo, kalbant apie lenkus, pasiruošti galbūt. Nežinau, kaip situacija su žaidėjais, bet manau, kad bus tikrai sunkios rungtynės. Lenkai visada languose žaidžia gerai pastaraisiais metais ir tokia yra langų rinktinė. Tai didžiulis iššūkis, o estai tai vėlgi kažkaip krenta į akis ir prisiminimas tą vasarą draugiškos rungtynės estijoje ir pralaimėjimas, taip kad bus nelengva. Gal teko apkalbėti, kokį vaidmenį galbūt planuoja tau šitą rinktinį mūsytis. Ar yra kažkokių minčių dėl vasaros rinktinės atrankos? Ne, kol kas dėl vaidmenų nieko. Dabar pirma treniruotė, pasižiūrėsim tą pirminį pamatą, apsidėliosim, ką norėsim žaisti. Neįsivaizduoju, bet vaidmens, sakau, greičiausiai trečioje, ketvirtoje pozicijoje iš savę matau ir tikriausiai treneriai mato taip pat. Čia yra pirmas kartas, kai jau pavyko suderinti tos FIBA ir Eurolygos tvarkaraščius, kaip tavo nuomonė, tu turėtų būti išlaikoma tokia praktika? Manau, bus nuomonių visokių, ypač po lango, ar pasiteisino, ar ne, kiek nukentės komandos, kiek nukentės dar kažkas, ar tai nauda, ar neinauda pertrauka Eurolygos klubų atžvilgiu, pamatysim atėjus lango pabaigai, tai analizuoti arba spręsti dar kol kas anksti, manau.